Šiandien keliausime į ypač pavojingus Afganistano kraštus ir netrukus sužinosite apie turistų sušaudymą šioje vietovėje. Taip, išgirdote teisingai. Taip pat laukia labai sunki kalnų pervaža, kur strigsiu esant labai blogam orui. Taigi ne visos kelionės klostosi pagal planą ir kartais tokių dienų norėtųsi išvengti. Jūsų pareiga dabar įsitaisyti patogiai, spustelti like ir žiūrim. Krisdamas į Bamijaną net nesitikėjau, kad čia už kelių dienų bus įvykdytas mirtinas ISIS išpuolis, kuriame žus žmonės ir nukentės lietuvė. Šiai dienai montuojant šį filmą jau žinoma, kad Islamo valstybė prisėmė atsakomybę už pastarąjį išpuolį prieš turistus Afganistane, kuriame žuvo 3 ispanai ir 3 afganistaniečiai, o dar 8 žmonės, įskaitant lietuvę, buvo sužeisti. Džihadistų grupuotės pareiškime, išplatintame jos Telegram kanalais, sakoma, kad penktadienį Bamijano mieste kovotojai iš kulkosvaidžių apšaudė turistus krikščionis ir jų kelionės draugus šiitus. Ekskursantų grupė buvo apšaudyta apsiperkanti turguje Bamijane, esančiame už maždaug 180 km vakarus nuo sostinės Kabulą. Pasak ISIS, kovotojai atakavo turistų, kurie yra koalicijos šalių piliečiai, autobusą. Džihadistai paminėjo JAV vadovaujamą koaliciją viduriniuose rytuose, kovojančią su ISIS. Ataka įvykdyta vadovaujantis Islamo valstybės lyderių direktyvomis taikytis į koalicijos šalių piliečius, kad ir kur jie būtų. Talibano pareigūnai vėliau paskelbė, kad po minimo išpuolio sulaikė 7 įtariamuosius. Taigi prisėdam, susikaupiam ir žiūrim, kokia gyvenima vyks šiame epizode. Vietiniame restorane užsisakiau plovą su jautiena, nelabai minkšta jautiena matosi. Na, bandom. Beje, patiekalas kainuoja 2,50 €. Skaniai kvepia, jautiena atrodo prieskoningai. Nelabai šlapias plovas. Man patinka razinas, kad jis salsilna. Matomai riebaliukose. Pamirkytas kaip standartinis yra morkyčio. Šiaip labai skanus šlapias plovas. Kasgi tas ISIS, kuris gazdina ne tik artimuosius rytus, kai kurias Afrikos valstybės, bet ir Rusiją su vakarais. Grupuotė vadinama Islamo valstybė 2014 metais iškilo rytų Afganistane ir kaimyninėme Pakistane, kai jos lyderiai atsiskyrė nuo Pakistano Talibano ir Al-Qaeda grupuotės. Jie prisiekė ištikimybę dar ekstremalesnį Islamo valstybei, tuo metu įgaunančiai daugiau įtakos. ISIS siekia išsiskirti iš kitų džihadistų, priimdama dar radikalesnę ir bekompromisę islaminę ideologiją, kritikuojant ir rengiant atakas. Grupuotės veiklos zona pateko į Irano, Turkmėnijos ir Afganistano teritorijas. ISIS greitai pagarsėjo ekstremaliu brutalumu. 2018 metais jau buvo viena radikaliausių grupuočių, surengusi daug atakų prieš JAV pajėgas regione ir Talibano kovotojus. Grupuotė rengia atakas ir prieš Kinijos, Irano, Pakistano, Rusijos, Sirijos, Afganistano, JAV piliečius. Šiemet JAV perėmė informaciją, kuri patvirtino, kad grupuotė vykdė sprogdinimus Irane, kurių metu žuvo beveik 100 žmonių. Kovo pradžioje JAV pareigūnai perdavė įspėjimą apie planuojamą ataką Maskvoje. Vladimiras Putinas tai viešai atmetė, vadindamas bandymu kištis į Rusijos vidaus politiką. Vėliau, valdžiai neužkirtus išpuolio, 4 ISIS kovotojai įvykdė ataką prieš koncertų salę Maskvos priemiestyje, per kurią žuvo mažiausiai 130 žmonių. Važiuoju link Bamijan miesto ir iš tikrųjų labai gražus vaizdai per langą. Matosi snieguotos viršūnės, moliniai kaimeliai ir medžiai jau sprogsta, nes pavasaris, žali lapeliai, kai kurie medžiai jau ir žydė, gražios obelų plantacijos, tačiau kelias labai prastas, kadangi kai vyko karas su JAV, tai JAV išsprogdino didelius kelio ruožus, kad būtų neįmanoma jo naudotis. Tai dabar tenka kentėti.
2021 metais per vakarų pajėgų evakuaciją iš Afganistano ISIS surengė ataką Kabulo tarptautinėme oro uoste. Ji pražudė 13 JAV karių ir virš 150 civilių. JAV surengė smūgių iš oro kampaniją prieš ISIS lyderius. Tuomet grupuotės narių skaičius sumažėjo maždaug per pusę, iki 2000 narių. Kai Talibanas nuvertė JAV pastatytą Afganistano vyriausybę, iš šalies atitraukė tarptautinės koalicijos pajėgos. ISIS grupuotė išgyveno atgimimą, o Talibanui teko kovoti su jos ketinimais užimti teritorijas, užverbuoti buvusius talibų kovotojus. Talibano pastangos nugalėti šią grupuotę sumažina jų atakų skaičių. Tačiau grupė vis dar sugeba pritraukti naujų rekrutų, bando pasirodyti dar blogiau nei konkuruojančios džihadistų grupuotės, konkuruoja su jomis ir taip elgiasi vis brutaliau. Važiuoju kalnus link Bamijaną, išties labai gražu, oras geras šiandien, labai pasisekė, tikiuosi, kad daug dienų toks oras išsilaikys, galėsiu vaizdais pasigražėti. شدم محوی جمالت در خیالم ویزی سازی عشق بنالم یا ننالم زی سازی عشق بنالم یا Pervaža. نهادم سر به بالش در شبی تار و تو را در خواب و دیدم خوشبخت. Labai buvo šalta lauke, neįmanoma nei kalbėti, nei stovėti. Iš tikrųjų gyvena žmonės šiose šiauriose vietovėse, tačiau negausiai. Laukia, kol išdygs žolė, vasarą gano avis ir pasodina kartais bulves. Daugiau nelabai kas ir auga. Kilometrų aukštyje. Dar sniegas visiškai neištirpęs, pasižiūrėkit, koks storis, 5 metrai minimum. O taip atrodo aukščiausias taškas. 3,5 kilometro aukštis, ant kelio purvas, slidu, tik pradėjo tirpti. Bet oras pasakiškas. Saulė šviečia, tai galime labai gražių vaizdų pasižiūrėti.
Taip atrodo kelionė per kalnus su vasariniam padangom. Ne mes vieni tokie. How's the weather outside? Good? Yeah. I'm glad you are so happy and smiling. Yeah, smile. Žodžiu, apsirengė viską, ką turi, savo skaras. Negalim su vasariniam padangom važiuoti per kalną, nes labai pavojinga, dar nuriedėsim, visi pažiūrėkit turėklai ir taip sulandyti šalia. Jų vilkikai sunkiasvoriai visi stovi, jam tai juokinga, man tai visiškai ne. Ir žinau, kad 2 dienas bus blogas oras. Nežinau, kaip aš iš čia išvažiuosiu, kažkaip. Nepavykus įveikti pervažos, tenka nusileisti atgal žemyn nuo kalnų. Susirandame parduotuvėlę ir nusiperkame grandinės. Dabar jau turėtų pavykti pervažiuoti šiuos sniegynus. Kadangi nepavyko įveikti pervažos, nusileidom į miestelį, nusipirkom grandinės, užsisakėm po didelį bliūdą plovą, pavalgom ir bandysim vėl per kalnus važiuos atgal. Panašu, kad šiandien kalnų neįveiksim. Dar automobilį reikia paremontuoti. Kažkas vėl negerai. Žinau, oras blogas. Gal reikia šiandien ir nevažiuoti. Susiremontavom automobilį. Kažkodėl variklis nešilo. Tai sumokėjau už darbus, žinot kiek? 3,50 €. Dar pada užsidėjo papildomai valytuvus naujus. 1,50 € už valytuvus naujus. Plius ten dangtelį išvalė kažką tai. Tiesiog turbūt už kokius 8 eurus automobilį susiremontavimus, tuningavom. Nekantrauja aplankyti vieną įdomiausių vietų Afganistane – Bamijaną. Vietovės labai įdomios. Šalia kalnų pastatyti moliniai namai tiesiog susilieja su aplinka. Namai pasaulyje dažniausiai statomi iš tos pačios medžiagos, kuri randama atitinkamoje vietovėje. Ypač neturtingose regionuose, nes atsivežti kitokių statybinių medžiagų žmonės neišgali. Papildoma valandėlė kelio šiomis įdomiomis vietovėmis, vingiuojančiais keliais ir netrukus pasieksiu savo tikslą – Bamijano miestą. Bamijanas nedidelis, turintis apie 15 000 gyventojų, įsikūręs abipus Bamijano upės, apie 2500 metrų aukštyje. Besileidžiant atvykau į Bamijan miestą. Na, jau čia vėsoka. Apsirengiau viską, ką turiu, nes ir vėjuota, ir šalta, nes yra aukštai. Dar matosi net medžiai be lapų. Pavasaris čia neatėjo. Išėjau pasivaikščioti po Bamijano miestelį. Na, iš tikrųjų vėsoka, tai apsirengiau viską, ką turiu. Nemažai čia talibano įvairiausių kovotojų ir su hameriais važinėja visaip čia jie. Pikti bandžiau apsižiūrėti hamį, tai tokio storio stiklas buvo. Hello. Rimtas automobilis karinis amerikietiškas paliktas. Na, bet toks jau regionas. Kol dar pardavėjų yra, tai išėjau pasivaikščioti, po to eisim pavakarieniauti. Automobiliai, matote, kariniai dabar jau šiek tiek perdaryti, tapę krovininiais, bet ant jų dar vis yra laikikliai automatiniams ginklams ant stogo. Panašu, kad talibanas kiek paskubėjo nusiimti automatinius ginklus nuo visureigių, nes ISIS ataka, apie kurią pasakau, nušovus ispanus ir nukentėjus lietuviai, vyko būtent šioje Bamijano turgaus vietoje. Greičiausiai ISIS turgus stebėjo ne vieną dieną ir žinojo, kad tai vieta, kur lankysis turistai, nors tokie yra ir nedažni Afganistane. Galbūt matė ir mane, bet surengiant vieną ataką per keletą metų, būčiau per mažas rezultatas. Antraštės pasaulinėje žiniasklaidoje nebūtų vaizdingos. Keliauti
vienam yra saugiau, nes mažiau pritraukia dėmesį. Atakų prieš turistus tikslas yra sudirbti šalies reputaciją ir sustabdyti turizmą. Po tokių atakų ISIS žino, kad saugumas bus žymiai sustiprintas ir atakas pakartoti bus daug sunkiau. Afganistano turizmas buvo jau beatsigaunantis ir pikantiškų kelionių organizatoriai jau buvo užpildę grupės. Tačiau ISIS atakos rezultatas – visiškai sudirbtas Afganistano saugumo patikimumas ir įvaizdis. Atšauktos turistų grupės ir greičiausiai dar ne vienus metus keliautojai čia nekels kojas. Įsižiūrėkite į veidus. Čia yra visiškai kita etninė grupė – Azari. Kadangi tai yra jau šiaurė, tai jau maišosi su uzbekais, siauros akis. Vat šiame mėse norėčiau lysti į kepyklą, nes labai šilta viduje, o laukia šalta, tai taip gera pasišildyti ir taip skaniai kvepia. Taip šilda mano kambarį. Bariana šaltuose kraštuose. Thank you. Dabar jau tikrai nesušalsiu, kai turiu tokį pečiuką pakurtą malkomis. Vos 200 km nuo Afganistano sostinės Kabulo plyti Bamijanos slėnis, tarp kalnų nusidriekęs ruožas, nuo senų senovės veikęs kaip prekybos ir kultūros koridorius tarp rytų bei vakarų. Šiuo koridoriumi per Afganistaną nuvingiavo ne tik garsusis Šilko kelias, bet ir daugybė kitų Afganistano bei pasaulio istoriją pakeitusių reiškinių. Vienas iš jų budizmas. Ir nors iš pirmo žvilgsnio ši islamiška šalis su budizmu visai nesisieja, dar visai neseniai Bamijanos slėnyje slėpėsi vienos įspūdingiausių pasaulyje, tiek dydžio, tiek kultūrinė prasme, Budos statulų. Paradoksalu, bet į UNESCO paveldo sąrašą šios statulos įtrauktos tik 2003 metais, praėjus keleriems metams po to, kai jas beveik visiškai sunaikino Talibano režimas. Man už nugaros matote kalną, kuriame yra olas ir juose gyvena žmonės. Taipogi ta didelė niša, tenais buvo Buda. Tačiau prieš kelis metus, kuomet Talibanas atėjo į valdžią, išsprogdino Budą. Taipogi dar ir ten yra, ir ten labai didelės Budos, iki 55 metrų aukščio netgi čia buvo. O kitoje Budų pusėje štai tokie nuostabūs snieguoti balti kalnai. Metams bėgant, patogi ir populiari Šilko kelio stotelė, pro kurią pražygiavo ir Aleksandras Didysis, ir Čingis Chanas, ir Timūras, bei kiti užkariautojai, tapo savotišku religiniu bei kultūriniu centru, o joje pynėsi įvairiausios įtakos, nuo persų iki indų, nuo graikų iki romėnų. Vis dėlto ilgiausiai šioje žemėje karaliavo budizmas. Jis klestėjo beveik 700 metų, maždaug nuo 2 iki 9 amžiaus. Ir tik laikas nuo laiko jį pakeisdavo islamas. Senųjų keliautojų šaltiniuose minima, kad Bamijanos slėnyje veikia net keliasdešimt budistų vienuolynų, kuriuose vienu metu apsistodavo po keliolika tūkstančių vienuolių. Tačiau įdomiausia tai, kad daugelis jų gyvendavo kalno šlaite iškastuose urvuose. Tokius urvus kasti buvo patogu dėl specifinių slėnį supančių kalnų savybių. Uoliena čia yra minkšta, tiksliausia ją vadinti tiesiog klifu. Per daugybę metų šiuose klifiniuose šlaituose užkasta visa urvų sistema, kuri žvelgiant į kalną iš tolo primena kažką tarp Niujorko dangoraižių ir Krekžių lizdų upės atodangoje. Iš viso urvų yra beveik 1000. Jų viduje buvę svečių namai, gyvenamosios, meditacijos bei maldos patalpos, ar net freskomis bei skulptūromis puoštos prabangios salės. Atsižvelgus į tai, kad dalyje urvų net ir po naikinimo išliko autentiškų artefaktų, atspindinčių budizmo kismą, į UNESCO paveldo sąrašą įtrauktos ne tik garsiosios Budos, bet ir šie, tame pačiame šlaite esantys urvai. Deja, visiškai juos apsaugoti kol kas sudėtinga, jau keliasdešimt metų urvuose gyvena žmonės.
Rusijoje ir šiais laikais gyvena žmonės. Naudoja ir urvus ir pasistatė dar papildomus namus. Daugelis iš urvuose gyvenančių žmonių vietiniai slėnio gyventojai, netekę namų, kai 1990 metais Talibano režimas užėmė ir dalinai sunaikino didžiausią šio regiono miestą – Bamijaną. Šio miesto vardu pavadintos ir garsiosios Budos. Ir nors gyvenimas akliname urve yra tikras iššūkis, vietiniai jį kabinasi kiek įmanoma. Vaikštant po teritoriją galima išvysti net iš tamsių uolų angų kyšančių palydovinės televizijos antenų. Pasilipėjau į kalną, vaikštinėjau šalia išgriautos Budos ir lysiu į uolą. Pasižiūrėsim, kaipgi čia jie gyvena tie žmonės. Visai nemaži kambariukai. Na, pakankamai erdvu. Matau ir lauželį kūrendavo viduje, nes lubos aprūkusios. Užsimūrindavo sieną, kad būtų šilčiau. Ir gyvendavo savo su gražiu vaizdu, kad priešai neužpultų. Du 6 amžiaus Budos monumentai Bamijane iškalti tiesiai kalno šlaite iš smiltainio. Jos buvo vieni žymiausių graikų budistinio meno pavyzdžių. Mažesnioji Budos statula buvo pastatyta kažkada tarp 544 ir 600 metų, didesnioji 50 metų vėliau. Iš pradžių jos buvo dažytos mėlynai, baltai ir raudonai, tačiau per laiką spalvos nubluko. Seni rašytiniai šaltiniai aprašė miestą kaip klestintį budizmo centrą su daugiau nei 1000 vienuolių. Jie taip pat minėjo, kad abi Bamijano Budos buvo išpuoštos brangakmeniais ir auksu ir rašė apie trečiąją, dar didesnę Budos statulą. Vėliau Bamijano Budos minimos viduramžių turkų tautosakoje. 19 amžiuje buvo aprašytos ir nupieštos europiečių. Na, čia jau nedaug erdvus, turi langelį. Čia dar apžiūrėsim. Daug kambariukų. Pasižiūrim, ar sunku buvo išgremžti šiuos urvus. Toks kietas molis. Bet trupa, įmanoma. Na, turbūt per metelius kitus ir išsikaldavo savo kambarį. Šios Budos statulos buvo aukščiausios stovinčios Budos pasaulyje. Jas neabejotinai galima vadinti vienu svarbiausių objektų budizmo pasaulyje. Na ir žinoma, vienu įspūdingiausių žmogaus meno kūrinių visoje planetoje. Įdomu ir tai, kad jos net kelis tūkstančius kilometrų nutolusios nuo vietos, kuriuose užgimė budizmas. 1221 metais Bamijaną užėmė ir sugriovė Čingisano mongolai. Tačiau statulos buvo paliktos sveikos. Musulmonų valdovai paminklą bandė sunaikinti nuo senų laikų. 17 amžiuje Bamijano Budas patrankomis nesėkmingai bandė sugriauti mongolų imperatorius Aurangzebas. 19 amžiuje Afganų emiras Abdul Rahmanas sunaikino didesniosios statulos veidą. Einam kartu, dar įlysim į šias. Atrodo neblogas, neseniai ir išgremžtas ir apmūrytas. Lendam vidų. O, kokios lubos aukštas. Na, man jau čia patogu būtų, nes ranka nepasiekiu. Keista, kam jie tokias aukštas lubas darė. Šilumą geriau išlaiko kai žemos. Visas kalnas yra išskobtas uolų. Žiūrėkit, ir kokiam aukštyje dar. Pakankamai sunku būdavo užlipti tenais. Na, už tai saugu. Priešai taip lengvai nepaimdavo, neužpuldavo. 2001 metais valdančiojo Talibano režimo lyderio Mulos Muhamedo Omaro nurodymu jos buvo susprogdintos dinamitu, kaip islamo draudžiami stabai. Šis veiksmas buvo plačiai pasmerktas užsienio šalių. Dalis jų pažadėjo paramą rekonstrukcijos darbams. Sugriovus statulos už jų buvo atrasta 50 anksčiau nežinotų urvų, iš jų 12 su sienų piešiniais, aliejiniais dažais. 2004 metais urvus ištyrusi tarptautinė mokslininkų komanda juos datavo 5–9 amžiui. Manoma, kad juos piešė Šilko keliu keliavę dailininkai. Tai yra vieni seniausių žinomų aliejinių dažų paveikslų pasaulyje. Anksčiau buvo manoma, kad aliejinius dažus pirmą kartą tapyboje 15 amžiaus pradžioje panaudojo flamandų dailininkas. Tačiau dabar ši versija paneigta. Budistai aplenkė flamandus 800 metų. Čia yra šamama Buda, moteris. Ir matote, visiškai išsprogdinta. Liko tik vienas petys. Šioje vietoje buvo dar paprasčiau išskobti urvą.
Tiesiog visas kalnas trupa. Čia per mėnesiuką galima buvo kambarį pasidaryti. O, sveikas. Thank you. Yes. For your money. Your house. Seniau žmonės gyvena šiuose urvuose. Ir kuomet paplito budizmas, taipogi dar buvo iškaltas ir Budos statulas. Ir čia buvo pagrindinis kelias tarp Azijos ir Europos. Pakankamai klestėjo ši vietovė. Na, kai paplito islamas, šias vietas apleido. Ir tuo pačiu, kai Talibanas dar buvo piktas, tai ir išsprogdino. Dar Budas. Kitos religijos nėra, apart islamą. Štai dar viena 55 metrų aukščio buvusi Buda išsprogdinta ir japonai pradėjo ją atstatinėti savo lėšomis. Ačiū, kad buvote kartu, tikiuosi įdomu buvo žiūrėti saugiai ant sofutės. Norintiems prisidėti prie kelionės, galite mane rasti Contribui platformoje vardu Egzotiniai keliai arba YouTube po plėriu paspausti Superfangs mygtuką. Dėkoju ir iki kitos savaitės.